žvelgiame į vienišą galūškę žemketėlį, bandantį virš savęs pakelti grumstą, kad tik greičiau pavyktų atsimerkti ir išvysti ryto gaivą. Kartais girdime tyliai basomis per pievas bėgančius rasos lašus, besiveržiančius ištrūkti iš tiršto rūko. O kiekvienas, turintis savyje šviesios svajonės daigelį, paukščių pulkais neša jį ant sparno, vildamas iš čia jį pasėti ir išauginti iki plataus sparno mosto, siekiančio dangaus skliauto krašto. Į ansamblį, jaunystės ratas, draugystės tiltu, šypsenos greičiu. Į ansamblį, lygi savo naują pradžią, į visų bendrą svajonę. Rektoriaus sveikinimą kviečiame perskaityti gerbiamą Vilniaus universiteto vicekanclerį Juozą Vilginą. Vilniaus universiteto bendruomenės vardu sveikino su 75 metų veiklos sukaktimi. Nors esate seniausias studentų dainų ir šokių kolektyvas Lietuvoje, tačiau visuomet išliekate žavūs, energingi ir jaunatiški, degantys amžiną jaunystės liepsna. To jums linkiu ir ateityje. Esate it viena šeima, išugdžiusi ir į pasaulį išleidusi daugybę įvairiapusiškų ir šiandienos visuomenėje žinomų asmenybių, kurios prisideda prie mūsų šalies klestėjimo ir jos vardo garsio. Lietuvių tauta per amžius buvo daininga, tad ir toliau skleiskite dainų, šokių ir muzikos grožį, kuris nuvilnytų po visą šalį ir pasaulį. Likite ištikimi šiai kilniai savo misijai. Per 75 metus daugybė studentų pasirinko prasmingai praleisti laisvalaikį Vilniaus universiteto dainų ir šokių ansamblį. Linkiu, kad jo gretos neretėtų, kad jis augtų ir plėstųsi, kad garsas apie jūs sklistų kuo plačiau. Pasirašo jo magnificencija Vilniaus universiteto rektorius profesorius Artūras Žukauskas 2015 metų balandžio 25 dieną. Po šio oficialaus jo magnificencijos sveikinimo leiskite man tarti keletą žodžių nuo savęs, nuo mano žmonos. Jaučiuosi turys ir teisę, ir pareigą tarti šiuos žodžius, kadangi ne vienerius metus mes kartu su žmona esame praleidę, esame gyvėję, nežinau, tikrai šiais rūbais, kiti rūbai yra naujesni. Ir man nuo pirmų metų buvimo ansamblyje prisiminė labai Jurginėlis, kai mes prašydavome atrakinti žemę, Jūrija atrakink žemę, Jūrija atrakink, Jūrija išleisk žolelę. Ir jūs vykdami į šitą šventovę, į šventų Jonų bažnyčią, tikrai matėte, kad Jūrija ir šiais metais išklausė mūsų prašymą, mūsų maldą ir atrakino žemę, išleido žolelę. Šį pavasarį Jūrija jau 75 kartą išleido, atrakino žemę, išleido žolelę ir Vilniaus universiteto dainų ir šokių ansamblį. Paskelbdama jo jubiliejinio koncertinio sezono pradžią. Švenčiant gimtadienius, minint jubiliejus, man labai dažnai prisimena mūsų legendinio šansonje Stasio Povilaičio dainuojamos dainos truputį nerimastingi žodžiai. Į praeitį aukščių jau nepakilsiu, pavasarį ir tie metus skaičiuos ir savo svajones karčiai atvilsiu, kai visas metų turtas smilkiniuos. Svajonė, mūsų svajonės. Kai matau užrašytą, kai girdžiu šį žodį, girdžiu ne vien švelnius, nuostabius Juozo Naujalio melodijos garsus, tačiau
girdžiu ir kitą labai puikų kūrinį. Skris svajonė sparnuotoji mano. Girdžiu ir matau man labai mielus, labai įsimintinus, brangius dainos mylėtojų klubo choristų veidus, buvusius ansambliečius, kurie susibūrė į tą klubą ir toliau dainuoja, toliau kūrė. Ir jie, šie žmonės, jie tikrai yra turtingi, jie tikrai nekvylė savo svajonės, jie tiesiog sugebėjo paukščių pakilti į praeitį. Jūs turtas tikrai ne vien tik smilkiniuose. Todėl džiaugimės visi šiandieną susirinkę į šią šventę. Nes šie žmonės, jie dainavo, šoko ir grojo, dainuoja, šoka ir gros. Jie, kurdami, gyvavo, gyvuoja ir gyvuos kartu su savo alma mater, su jo dainų ir šokių ansambliu. Tad skrisk svajonė, skrisk į mūsų praeitį, skrisk į mūsų ateitį, sujungdama, sulydydama mūsų praeitį, mūsų ateitį į dabarties akimirkas, į tą buvimo čia ir dabar džiaugsmą. Nes jūs esate gyva legenda. Ačiū jums, jūs esate nuostabūs.